Laiškas Romiečiams, apaštalo Pauliaus laiškas Romiečiams. Ir turėjau tokį mintį, kad jeigu jūs turėtumėt kantrybės, jeigu turėtumėt tikrai ištvermės, mes galėtumėm paskaityti netgi tris pirmus laiško skyrius. Iš tiesų, išganingas yra žodis, išganingas yra šitas laiškas, labai svarbus mūsų tikėjimo laiškas. Bet galvoju, kad galbūt apsiribosiu tuo, kad sekmadienis yra poilsio diena. Viliuosi, kad jūs turėsit laiko ir paskaitysite tuos pirmus laiško skyrius patys savarankiškai namuose. Ir tai bus proga prisiminti tai, ką kalbėsiu čia ir dabar, vardant Dievo, vardant mūsų išganimą. Ir turėsiu tam tikrą norą pabrėžti mintis, idėjas, tam, kad mes įvertintume Dievo dovaną mums, per Viešpatį Jėzų Kristų, kad mes patys sustiprėtumėm tikėjime ir galbūt šiek tiek sustiprėtumėm liūdėjime. Taigi mūsų esminė eilutė tokia, į kurią viskas atsiremia, kurią viskas pagrįsta, yra laiškė Romiečiams 21-23 eilutės. Dabar, nepriklausomai nuo įstatymo, yra apreikštas Dievo teisumas. Dievo teisumas, kurį paliūdėjo įstatymas ir pranašai. Dievo teisumas tikėjimo į Jėzų Kristų duodamas visiems, kurie tikė. Nėra jokio skirtumo, nes visi nusidėjo ir stokoja Dievo šlovės. O išteisinami dovanai jo malonę dėl atpirkimo, kuris yra Jėzuje Kristuje. Dievas jį paskyrė permaldavimo auką, veikiančią per tikėjimą jo, tai yra Kristaus kraujo gale. Dar kartą. Dievo teisumas tikėjimo į Jėzų Kristų duodamas visiems, kurie tiki. Nėra jokio skirtumo, nes visi nusidėjo ir stokoja Dievo šlovės. O išteisinami dovanai jo malonę dėl atpirkimo, kuris yra Jėzuje Kristuje. Dievas Jėzų Kristų paskyrė permaldavimo auką, veikiančią per tikėjimą jo kraujo gale. Taigi, Dievas per Viešpatį Jėzų Kristų paruošė mums didelę dovaną. Didelę dovaną. Tai yra bet kurio atskiro asmens pateisinimą Dievo akivaizdoje arba Dievo teismų valandą. Tikintis Jėzumi Kristumi Dievo akivaizdoje yra visiškai teisus. Šitos eilutės mums sako, kad tas teisumas, kuris yra dovanojamas žmogui per tikėjimą Jėzumi Kristumi, yra paties Dievo teisumas. Mes tik iš apreiškimo žinome vieną tiesą, kad pas Dievą nėra jokios blogio dėmelės, nei šešėlio ten nėra blogio. Jis yra tobulas visame kame, visuose savo charakterio savybėse, visuose savo keliuose. Dievas yra tobulas. Ir mums yra sakoma, Dievo teisumas, apie jį liūdėjo įstatymas ir pranašai, yra dovanojamas tikinčiam. Nėra skirtumų. Bet kuriam tikinčiam. Nes visi nusidėjo. Ir visi yra pateisinami per tikėjimą Jėzumi Kristumi. Klausimas yra, kas tie visi, apie ką eina kalba. Ir namuose jūs paskaitysite pirmuosius du skyrius, pirmus visus tris skyrius iki to esminio
teiginio apie pateisinimą ir rasite ten keletą žmonių grupių paminėtų. Ir aš noriu keletą žmonių grupių paminėti irgi apie ką eina kalba, kokie apskritai yra žmonės pasaulyje. Pati pirma kategorija žmonių, kurių yra iš tikrųjų didžioji dauguma mūsų žemėje. Pirmoji kategorija žmonių, kurie yra dauguma žemėje. Tai yra žmonės nieko nesiskiriantis nuo bet kurio kito gyvūno. Tai yra žmonės, kurie gyvena įgytais du žodžiai. Įgimtas instinktas, įgytas instinktas. Mąstymo reikalo praktiškai ten nerasta. Mąstymo nerasta. Vienintelis dalykas tai yra troškimas patenkinti poreikius ir pasidžiaugti malonumais. Ir tokių žmonių yra didelė dauguma. Šiek tiek mažesnė dauguma, bet iš tikrųjų irgi dar didelė dauguma yra. Tai yra žmonės, kurie jau turi šiokius tokius sugebėjimus mąstyti, kurie pradeda naudoti savo protą tam, kad vertinti aplinką ir bandyti susivokti, kas yra gera ir kas yra teisinga, ką daryti ir ko nedaryti. Pas tų žmonės jau yra žinomas toks žodis kaip reikia. Reikia, privalau. Tas reiškia, kad pas žmogų jau atsiranda sugebėjimas padaryti kažką tai prieš savo paties norą, prieš savo paties valią. Bet tai dar nėra tikinti žmonės. Tai iš esmės yra žmonės, kurie patys savo yra Dievas, patys savo yra įstatymas, jie patys nusprendžia, kas yra teisinga, kas yra gera, jie patys savo yra teisėjais ir minčių pas to žmonės apie Dievą irgi dar kol kas nėra. Dar kol kas nėra. Trečia kategorija žmonių. Dar mažesnė už tas dvi kategorijas iki šiol buvusi. Tai yra žmonės, kurie iš tikrųjų jau turi Dievo sąmonės kibirkštis. Jau kalba apie tai, kad pasaulis negalėjo atsirasti pat savaime, masto apie tą atsiradimą ir jau pripažįsta kažkokią dvasinę jėgą, kuri yra didesnė už pačius žmonės, už visą šitą pasaulį. Tai yra žmonės, kurie garbina vienokį ar kitokį dievą. Vienai per kitai, kad ir kaip besuvoktų. Tie žmonės jau suvokia, kad už šito materialaus pasaulio pasireiškimo, už reiškinių kažkokių, jau stovė dvasios, tai yra dvasiniai dalykai kažkokie. Ir seniau tai buvo vadinama pagonybė tokia, kada žmonės garbindavo dangaus reiškinius vienokiu ar kitu būdu juos įvardindami ir suvokdami, kad tarkim, griaustinis ir žaibas, jis neveikia pat savaime kaip visiškas atsitiktinumas, bet jį valdo tam tikra dvasia, tam tikra jėga, kuri iš tikrųjų gali žmogui jau tendencingai, kryptingai arba kenkti, arba tą žmogų palaiminti ir panašiai. Pagonis. Didelė mažuma žmonių. Kaip čia pasakys, didelė mažuma. Visiškai maža dalies žmonių, visiškai maža. Rimtai masto apie gyvenimą. Rimtai masto apie tai, kam šitas pasaulis, kam žmogus yra sukurtas, kam jisai gyvena, kokia gyvenimo prasmė, ką jis turi nuveikti, kaip visa tai yra sukonstruota, kaip visa tai susiderina. Grubiai sakant, tų tokių tikrai ieškančių, rimtai ieškančių atsakymų į esminius klausimus, jų yra
Labai mažai. Labai mažai. Kada mes skaitom laiško romiečiams, grįžkime prie laiško romiečiams liūdėjimo. Ja. Mes pirmajame skyriuje skaitome aprašymą žmonių, sako, priminsiu tiesiog, aš viliuosi, kad jūs skaitėte šį bei tą prisiminsite. Pirma kategorija žmonių, kuriuos apaštalas Povilas ir paminė, sako, tai yra žmonės kvailiai. Žmonės kvailiai, kurie galvodami, kad jie yra labai baisiai išmintingi, paneigė bet kokią dievybę ir pradėjo aukštinti save pačius arba pakrypo į stabmeldystę. Ir šitas klaidingas įsitikinimas reiškiasi visiškai netikusių gyvenimo būdu. Kad žmogus netinkamai gyvena, tai gali įvertinti tik tai, kaip čia kaip, dviejų kategorijų asmenis. Tas, kuris turi proto ir supratimo apie tai, kas yra gera ir teisinga. Visų pirma, tai yra Dievas. Ir antra kategorija yra, tai yra dvasiniai žmonės, kurie turi Dievo pažinimą. Mums reikia suprasti, kad kada mes susidurime su blogiu šalia, su bloga darančiu žmogumi, visai gali būti, kad žmogus net neduoda savo ataskaitos, kad jisai blogą daro. Jis tiesiog gyvena, elgiasi, mums skauda, mums yra blogai, bet tai yra paslėpta nuo to, kuris mus skaudina, kuris blogą daro. Aš aiškiai klausiu. Nereikia stebėtis, kad žmogus daro blogą, elgiasi netinkamai, nes tai yra jo savastis, jo prigimtis. Jis pats savaime toks yra. Ir ten pasakyti žmogui, tokios kategorijos žmogui pasakyti, stu, ką tu darai, tu skaudini, yra mažų mažiausiai keista, nes žmogus nesugeba suvokti, kad ką tu čia nori papasakoti. Aš darau tai, ką reikia daryti, tai, ką aš noriu daryti, o tu man neleidi būti laimingu. Antra kategorija žmonių, kuriuos apaštalas Povilas paminėjau antram, pirmo skyriaus pabaigoje ir antro skyriaus pradžioje, tai yra žmonės, kurie iš kažkur turi supratimą apie gėrį ir blogį, moralinį gėrį ir moralinį blogį. Nu, paskaitysiu, eilučių keletą. Jo. Kas turi šventuosius raštus, jūs galite įbesti akis į pirmo skyriaus pabaigą ir antros skyriaus pradžią. Įdomios mintis yra išdėstytos. Žmonės yra šmeižikai, nekenčiantis Dievą, akiplėšos, išpuikeliai, pagyrūnai, išradingi piktadariai, neklausantis tėvų, neprotingi, nepatikimi, nemylintis, neatlaidus, negailestingi. Nors jie žino teisingą Dievo nusprendį, kad visa tai darantis verti mirties, jie ne tik patys taip daro, bet ir palaiko taip darančius. Ir žiūrėkite antros skyriaus pradžia. Jo. Esi nepateisinamas, kas bebūtum žmogau, kuris teisi kitą, juk teisdamas kitą pasmerkė save, nes ir pats tai darai už ką smerkė, už ką teisė. Vat dar viena kategorija žmonių, kurie tarsi turi supratimą apie moralę. Tai yra teisinga, tai nėra teisinga. Taip galima elgtis, taip negalima elgtis. Taip. Klausimas, iš kur atsiranda va šitas sugebėjimas spręsti, vertinti, vienus nuteisti, kitus pateisinti. Iš kur? Nes jeigu iš esmės žmogus atmeta mintį, kad Dievo nėra, ta prasme, atmeta mintį, kad Dievas yra. Tai mes netankiame iš viso jokio pamato ir teisės įvardinti kažkieno elgesį geru arba blogu. Ar jūs dar su manim, aš čia gal visiškai filosofiškai kalbu? Nes jeigu atmeti Dievą, tai gėrio ir blogio samprata jinai išnyksta. Jeigu atmeti Dievą, kas gali tau paprikaištauti, kad būk tai tu neteisingai elgiesi? Kodėl žmogus turėtų mylėti kitą?
Būti kantrus, būti nuolankus, būti gailestingas. Kodėl? Tai tik tai reikalauja energijos, tai tik tai reikalauja išlaidų, tai reikalauja aukos iš žmogaus. Kodėl žmogus turėtų aukoti kažką dėl kito, jeigu Dievo nėra? Bet žmonės kažkodėl, ir tokių yra didelė daugybė, atmesdami Dievą kaip tokį, reikalauja, kad kiti su jais elgtųsi teisingai. Būtų gailestingi, būtų užjaučiantis ir visokių kitokių gerų dalykų jiems pateiktų. Bet pagrindo tai, tam tai nėra. Taigi, kai kurie žmonės, čia jau yra trečios skyriaus skaitinys, jūs rasite trečiam skyriuje, kai kurie žmonės iš tikrųjų turi Dievo tiesos pažinimą per įstatymų laikymąsi. Kai kurie žmonės sugeba pasakyti, kad aš žinau, kas yra gera ir teisinga, nes aš moku Dievo įsakymus, ar ne? Kai kurie sako, aš ne tik tai žinau 10 Dievo įsakymų, bet aš skaičiau Bibliją ir žinau daugumą iš tų 613 nurodymų, kurių žmogus turi laikytis, tam, kad jis būtų teisus. Ir žmogus vadovaujasi tuo ir jis sako, aš tikiu Dievą, aš pripažįstu Dievą ir laikausi jo įsakymu ir įstatymu. Kitai žodžiai tariant, kartais žmogus nesako, kad aš laikausi jo įstatymu, bet jisai sako, kad aš nieko blogo nedarau. Aš manau, kad su manim viskas yra tvarkoj, nes aš nieko blogo nedarau. Ir va pati ta mintis tokia, kad žmogus savo gyvenimą grindžia supratimu tokiu, kad aš nieko blogo nedarau, niekam nieko blogo nedarau, rodo, kad jisai remiasi Dievo akivaizdoj įstatymu. Ir bus teisiamas ir vertinamas pagal įstatymą Dievo teismo metu. Toks žmogus yra pasmerktas. Kodėl pasmerktas? Šventasis raštas mums sako, kad tas, kuris remiasi savo gerumu, tas, kuris remiasi savo gerais darbais, jisai turi būti geras visų 100%. Jis turi laikytis Dievo įstatymų visų, nepriklausomai, žino ar nežino. Nes žinot, net ir pas mus įstatymas sako, kad tavo nežinojimas tam tikrų taisyklių neatleidžia nuo ko? Atsakomybės. Netleidžia nuo neatsakomybės. Galbūt bausmė yra šiek tiek švelnesnė, kad tu nežinojai jo, bet tu vis tiek būsi baudžiamas už nusikaltimą, kurį tu padarei. Nežinojimas neatleidžia nuo atsakomybės. Dievo teismo metu tu turi būti tobulas visuose savo keliuose, visuose savo darbuose ir širdies nusistatyme tam, kad Dievas tave priimtų ir leistų tau gyventi amžinai. Kad Dievas tave pateisintų teismo dieną. Tas, kuris remiasi savo gerumu, yra pasmerktas. Kada mes galvojam apie savo gyvenimą ir savo ir Dievo santykį, kuo remiamės mes asmeniškai? Kuo? Ką mes patys savo kalbam? Nes visas krikščioniškas tikėjimas, taip pat ir judaizmo tikėjimas, kalba apie tai, kad Dievas skirtų laiku įvertins visus žmogaus darbus, gerus ir blogus. Ir už tai duos atlyginimą. Turėdami tai galvoje, kaip mes ruošimės pasiteisinti Dievo akivaizdo. Ką mes jam pasakysim? Dėl ko aš visą tą kalbu? Noriu, kad prisimintumėm evangelinę tiesą. Iš tikrųjų, visas pasaulis yra smerktinas ir pasmerktas. Nes nėra nei vieno teisaus, nėra nei vieno gero. Nėra jokios galimybės pačiam žmogui surasti išpirką, kurią jis galėtų duoti Dievui už savo sielą mainais į amžiną gyvenimą. Jo? Kaip mes pasiteisinsim prieš Dievą?
Ir štai ką noriu pabrėžti dar be tų pagrindinių eilučių, kur mes skaitėm. Antrajame skyriuje yra tokia ketvirta eilutė. Kas ten parašyta, kaži, kas ten gali pas mus paskaityti? Jūs turėtumėt skaityti tokius žodžius. Žmogau, kaip drįsti niekinti Dievo gerumą, pakantumą ir kantrumo turtus? Argi nesupranti, kad Dievo gerumas skatina tave atgailauti? Kiek laiko mes čia kalbam, nepastebėjai? 20 minučių. Nu, ačiū Dievui, dar turiu 10 minučių. Kad jūs per daug nenumarginti. Pragėjai, norėčiau, kad namuose perskaitytumėt visus tris skyrius, o va šitą eilutę, antrą eilutės dalį. Kaip dirsti niekinti Dievo gerumo, pakantumo, kas ten dar buvo? Gerumo, pakantumo ir kantrumo turtus. Ar nesupranti, kad Dievo gerumas skatina tave atgailauti? Norėčiau, kad jūs išmoktumėt mintinai. Tiek tikintis, tiek netikintis. Kaip drįsti niekinti Dievo gerumą? Pirma mintis, pirmas dalykas, ką noriu mums visiems priminti, kaip evangelizacija, tokia mintė. Pasauliečiai, tie, kurie neturi tikro dar ryšio su Dievu, be abejonės, kad neturi jokio užtikrintumo, kad Dievas yra. Aš manau, kad ir mes tikintieji, iš tikrųjų kartais patys savo užduodamo klausimą, ar iš tikrųjų tas Dievas, kuriuo aš tikiu, ar jis iš tikrųjų yra. Nes gali būti, kad tam tikrą laiko tarpo mes neturime iš Dievo jokio atsakymo į maldą. Mūsų prašymai jie yra, grubiai sakant, tušti. Nieko nevyksta, akyse nėra jokio sutapimo, jokio išgelbėjimo, nieko, jokio liūdimo, kad Dievas yra su tavim. Ir širdį braunasi mintis, ar aš nesu kažkokioje apgaulėje. Ar tai, ką aš tikėjau iki šios minutės, ar tai nėra kažkokia, nu, keistas apsigavimas, keista iliuzija kažkokia. Ja? Ir va šitam tiek tikinčių žmogaus abejoniai, tiek netikinčiajam noriu pasiūlyti vieną mintį. Kaip įrodymą, kad Dievas yra. Dažniausiai, kadangi mes gyvename kūne, mes norim Dievą pačiupinėti. Būtų gerai turėti vietą, kur galėtum žmogui pasakyti, va, nuvažiuok, ir ten tu turi pamatyti dūmų stulpą, jeigu tai yra diena. Tu turėtum pamatyti ugnies stulpą, jeigu tu ten yra naktis. Jeigu tu sumanysi prisiartinti tiek prie dūmų, tiek prie tos ugnies, tu mirsi, gali tą pabandyti. Va ten yra Dievas, fiziškai, liūdintis save šitam pasauliu. Ar žinot, kokia ta vieta? Atsimenat, kokia tai vieta? Tai buvo Dievo šventykla žydų tautoje. Tam tikrą laiko tarpo tai buvo gyvas, fizinis, Dievo egzistavimo liūdėjimas žemėje. Galėjai nuvažiuoti, galėjai pamatyti, galėjai pačiupinėti, galėjai išlikti gyvas, jeigu būsi atsargus, ir galėjai numirti, jeigu nebūsi atsargus. Jo? Dabar tokios vietos nėra. Todėl mes tikintieji neturim jokios galimybės pasakyti žmogui, nueik į tokią ir tokią vietą, ir tu galėsi pamatyti ir įsitikinti, o Dievas yra, o akivaizdžiai, galėsi pačiupinėti, prisiliesti ir dar kažkas. Tai ką mes galim pasiūlyti žmogui? Ko pagrįsti, kad Dievas yra? Iš tikrųjų viskas yra idėjos arba minties lygmenyje, mąstymo lygmenyje, proto lygmenyje. Tu pasiūlai žmogui idėją. Pasiūlai žmogui pamastyti. Problema. Jeigu žmogus neturi sugebėjimo mąstyti, arba tiesiog jis nemasto, atmeta tą tokį darbą, kurį turi padaryti, jo, tai įtikinti jį, kad Dievas yra, nėra jokios galimybės. O argumentas, vienas iš esminių argumentų, tai yra pasiūlymas
pažvelgti visur aplinkui į egzistuojantį pasaulį, į kūrinyje, atsistoti prieš veidrodį, pasižiūrėti veidrodį ir pagalvoti apie tai, kaip tu esi sudėtingai sukurtas, kaip tu sudėtingai esi padarytas. Jo? Ir pagalvoti, ar šitokie sudėtingi dalykai, kaip mūsų planeta, mūsų gyvūnėje, augalyje ir tu pats kaip asmo, ar galėjo atsirasti atsitiktinai po kažkokio netvarkingo sprogimo. Tai yra mąstymo dalykas. Iš tikrųjų, jeigu žmogus mąsto, jis neišvengiamai turi pripažinti, kad turėjo būti išmintis ir turėjo būti kryptingai veikianti jėga, kad atsirastų pasaulis ir atsirastum tu kaip asmo, kaip asmenybė. Dar vienas argumentas, kad Dievas yra, tai yra dabar egzistuojanti Dievo šventikla, kurioje gyvena Dievas. Ar girdėt mane? Jo. Kur dabar yra Dievo šventikla, kur gyvena Dievas? Manyje. Taip. Jeigu tu esi tikintis ir Dievo šventoji dvasia apsigyveno tavyje, tai va tu ir esi gyvas liūdėjimas, kad Dievas yra. Aš tai bandyčiau pateikti taip, va ateini prie žmogaus ir pasikalbi su juo, paklausinėjai, šiek tiek laiko praleidai kartu ir paskui paklausi, kaip tau atrodo, ar aš beprotis. Nu, jeigu žmogus bent šiek tiek jau pasikalbėjo, bent šiek tiek praleido laiko su tavim, greičiausiai pasakys, nu, nepanašus tu į tokį, jo? Nepanašus, atrodo sveiko proto, atrodo protingai mastai, atrodo žinių turi šiek tiek, jo, nesi ten kažkas tokio visai be proto ir elgesys toks irgi pateisinamas likti, ar ne? Tai ir yra ta mintis tokia, tai aš tau sakau, Dievas yra ir jis man paliūdijo savo buvimą va tokiais būdais ir tu gali papasakoti savo patirtį vienokią, ar kitokią patirtį, nes tu šiandien esi ta gyvoji šventikla Dievo buvimo liūdėjimas. Dievas yra. Dievas yra. Dabar klausimas yra, sugrįžtam prie antros skyriaus tos eilutės. Kaip tu gali niekinti Dievo buvimą? Čia pirmas dalykas, antras dalykas. Kaip tu gali niekinti Dievo gerumą? Prangiai noriu kartu su jumis pamastyti, galbūt paklausti jūsų, kaip jūs manot, kuo reiškiasi Dievo gerumas žmonėm? Kuo reiškiasi Dievo gerumas tau ir visiems žmonėm, kurie gyvena pasaulyje? Galbūt net ir visoji žemė. Kuo reiškiasi Dievo gerumas? Nagi, junkit protą, junkit, mąstykit. Atsiuntimas į Jėzaus Kristaus. Per tas paskutinės 10 minučių. Kuo reiškiasi Dievo gerumas? Zimai. Atsiuntimas Jėzaus Kristaus. Jėzaus Kristaus asmo yra tam tikras Dievo gerumo ženklas, bet čia tik tai tikintis tokį Dievo gerumą gali vertinti. Iš tikrųjų, kaip argumentą noriu duoti mums visiems. Matot, dažniausiai žmonės puola reikalauti iš Dievo asmeninio aprūpinimo visokiais dalykais, kad Dievas, va, Dievo gerumą aš pamatysiu tada, jeigu, ir kas prasideda, jeigu aš toj vat, būsiu sveikas. Antras dalykas. Taip, ateinu, atidarau stalčių, ten pinigų sudėta. Jo. Ateinu ir pasakau, Dieve, va ten yra mano vaikas, mano ten pažįstamas, mano draugas. Būk, kad jam būtų gerai. O, ir kada šitai prasideda, jo. Va, žmogus sako, o tada bus geriausias Dievo gerumo liūdimas. Kas dar svarbu? Kad man vart nereikės, kad man stengtis nereikės. Aš taip ateinu, taip, žinai, Dieve, nukrenta. Ja? Dažniausiai žmonės trokšta tokio Dievo, kad jis būtų blogiau negu kad tarno padėti. Spraktelėjo, o, va čia Dievo gerumas yra. Noriu saulės, išeinu į lauką, lietus lyja, ar ne? Dieve, saulė, pokšt, paaišto. Jo, ir šita, ir iš tikrųjų, va čia yra pats blogiausias žmogaus įsivaizdavimas. Sako, va čia yra Dievo gerumas. Jeigu to nėra, o pažiūrėk, o kur Dievas buvo ten, užsimušė kažkas, vaikai liko, tėvai liko, dar prasideda labai keista argumentacija tokia. Paprastas dalykas, kuo reiškiasi Dievo gerumas?
Visų pirma, tu esi gyvas. Ar pastebėjot, kad žmogus gali nevalgyti mėnesį, gali nevalgyti 2 mėnesius, gali nevalgyti 3 mėnesius, jeigu vandens turi, ir jis išlieka gyvas. Kodėl? Jeigu negersim, mes šiek tiek trumpiau gyvensim, jo? Bet jeigu turim vandens, žmogus iš tikrųjų labai ilgai gali gyventi. Iš kur ta gyvybė? Kodėl? Nes žmogus sako, nu man reikia valgyti, kad aš gyvenčiau. Nebūtinai. Nebūtinai. Biblija sako, kad Mozė buvo toks pranašas Mozė. Jo? Jisai 80 dienų buvo Dievo akivaizdoje ir nevalgė, ir negėrė. Ir sugrįžo sveikas ir stiprus pas žmonės į žemę. 80 dienų be vandens ir be maisto. Kas turėjo su juo atsitikti? Jis turėjo 3 kartus numirti kokius, nežinau, kiek ten kartų jis turėjo numirti. Ja? Dievo akivaizdoje jisai liko sveikas, liko stiprus, neprarado proto, viskas buvo tvarkoje. Tai yra galingas Biblijos liūdimas apie tai, kad ne nuo maisto priklauso žmogaus gyvybė. Ne nuo vandens priklauso žmogaus gyvenimas. Bet čia yra tik tai tikintiems, aš jums kalbu kad kaip tikintiems, jo. Mes esame gyvi tik dėl to, kad Dievas davė gyvybės dvasę. Jeigu jis atims tą gyvybės dvasę, mes numirsim. Ir nereikia nieko. Čia gali stovėti, op, ir išjungi. Jo? Ar pagalvojat, kada Dievo gerumas, kur reiškiasi? Vat yra žemė čia aplinkui mus. Tarkim, įsivaizduokim, nėra žolės, nieko nėra. Yra žemės grumstas. Tu pasiimi sėklą ir įkiši į žemę. Ir kartais laistai, kartais nelaistai. Kas ten vyksta, kad ta sėkla ima ir išleidžia daigą ir žaugina to maistą. Pagalvoj, tai yra fantastinis stebuklas. Fizikai sako, kad niekas iš niekur neatsiranda ir niekur be pėdsako nedingsta. Tam, kad sėkla sudygtų, reikalinga energija. Be energijos, yra toks žodis, energija, be energijos sėkla negali sudygti. Be energijos žemės grumstas negali suteikti niekam gyvybės. Turi būti energijos šaltinis šitam akmeniui, kad jisai galėtų paskatinti sėklą. Kas tą energiją teikia? Pas mus tikinčios yra atsakymas, Dievas teikia šitą energiją. Dievo gerumas reiškiasi tuo, kad tavo atsikėlus ryte saulė šviečia dangui. Ne nuo tavęs tai priklauso. Debesis plaukia dangumi. Jie atneša vandens. Kartais atneša šalčio. Kas būtų, jeigu nebūtų šalta Lietuvoje? Ar galvojot kada? Man nepatinka, pavyzdžiui, žiema nepatinka man šitą tikrai nemalonų žiemą. Bet kas būtų, jeigu nebūtų šalčių Lietuvoje? Pasakykit man. Kenkėjų labai daug padaugėjo. Bėda, kad nėra šalčių Lietuvoje porą metų, nes neįtikėtinas erkių padaugėjimas. Kuo daugiau erkių, tuo daugiau bėdos žmonėm. Kuo daugiau mašalų, visokių uodų ir visokio kitokio gyvio, tuo daugiau bėdos žmonėm. Šaltis yra išganingas. Mums gali atrodyti, kad tai yra prakeikimas mums gyventi ne Ispanijoje, o Lietuvoje gyventi. Jo? Kad čia yra blogas dalykas, va, šaltis, žvarba, vanduo, dar kažkas tai tokio. Bet jeigu pagalvotumėm ir protingai įvertintum visus dalykus, būtų bėda, jeigu viso to nebūtų. Mes esame viena turtingiausių švarių vandenių šalių, valstybių pasaulyje. Mes turim geriamo vandens daugiau, negu iš tikrųjų mums reikia patiems. Tai yra didžiulis palaiminimas. Kaip jūs manote, dėl ko? Dėl to, kad lyja. Dėl to, kad upės turi iš apačios yra maitinamos ir iš visur, iš visur. Kuo reiškiasi Dievo gerumas, brangieji? Va paprastais dalykais. Saulė teka, lietus lyja,
vėjas pučia, metų laikai savo laiku ateina, energijos yra žemėje, tu gali dirbti ir turėti vaisių iš viso to. Va čia yra Dievo gerumas. Kur yra dar Dievo gerumas ir didžiulė malonė? Ar turi dvi rankas? Ar turi dvi kojas? Ar turi dviejas akis, ausis, liežuvį, kalbėt gali? Rengiai, tai yra didžiulė malonė. Ar pagalvojot kada? Mes kartais atsikeliam ir tokie nelaimingi, tokie liūdni, nu taip viskas blogai. Meilės trūksta ten, pinigų trūksta, dar kažko trūksta ten, niekas dovanų neatneša, dar kažkas tai vyksta, jo. Ir visiškai pamirštam, kad tuo pačiu metu mūsų apsupęs Dievas didžiulę savo malonę. Jis yra geras. Jis yra geras tau, nes davė tave tokį, koks tu esi. Jeigu nesi kvailas, puoselėsi šitas dovanas. Bet jeigu esi kvailas, žiūrėkai, kaip žmogus stengiasi sunaikinti visas dovanas. Kiek jis blogą daro savo. Per maistą, per veiklą, per neveiklą, per visokius kitokius dalykus. Ir vis tiek mes gyvi. Kartais girgždam, bet vis tiek gyvenam iki tų 50, 70, 80 metų. Gyveni nors tu ką. Aišku, stengiasi, kai kada žmogus ten kilpa neriasi, dar kažką daro, kad užbaigti tą gyvenimą, ne? Bet mes esam gyvi. Ir va čia yra Dievo gerumo liūdimas. Ir paskutinė mintis apie Dievo gerumą noriu, kad tiesiog kokia diena, noriu priminti tos duonos ir vyno akivaizdoje. Noriu priminti tą Dievo gerumą dėl to, kad Dievas neteisė mūsų šiandien. Dievo teismas neatėjo, darba šiandien neatėjo. Kartais mes sakome, jeigu Dievas būtų, jisai nubaustų ten. Ta nubaustų, jisai ten nubaustų, tai jis ten to neleistų. Ir taip įdomu yra, kada žmogus taip sako, kada bado pirštais, va, jeigu Dievas būtų, tai tas. Ir labai dažnai pamiršta patį save. Nes jeigu Dievo teismas prasidėtų dabar, tai tas, kuris va taip bado, pirmas būtų negyvas, pirmas būtų nuteistas, nubaustas. Dievo gerumas reiškiasi tuo, kad Dievo teismas arba mūsų krikščionių laukiama viešpaties diena, jinai neprasidėjo. Jinai dar atidedama, nes Dievas nenori, kad mes pražūtume. Dievas nenori, kad pražūtų bent tie, kurie bent šiek tiek turi gebėjimo mąstyti, bent šiek tiek turi tos šviesos, kuri verčia jūs klausti, kodėl čia šitai, kas čia šitai, kodėl tokia beprasmybė, kas vyksta, į kurią pusę reikia sukti, jo. Dievas nenori, kad bent kas nors iš tų turinčių šviesos ploštelės savyje pražūtų. Nenori ne vieno žūties. Ir todėl klausia, sako, kaip tu žmogau drįsti niekinti Dievo gerumo, pakantumo ir kantrumo lobius ir turtus. Laikas yra atgailauti. Laikas yra atgailauti. Ką reiškia atgailauti? Povilas sako, laikas yra keisti savo nusistatymą ir sutikti su ta mintimi. Ne aš pats. Ne nuo manęs tai priklauso. Yra didesnis už mane. Yra visoko šaltinis. Yra visoko šeimininkas ir tvarkytojas. Jo? Dievas yra. Va, pirmasis atgailos žingsnis yra pripažinti, kad Dievas yra. O kada tu pripažįsti, kad Dievas yra, sekantis žingsnis yra klausimas, Dieve, ko tu iš manęs nori? Nes jeigu aš esu tavo rankų darbas, jeigu aš esu tavo kūrinys, tai aš nesu pats savo. Ko tu iš manęs nori? Kaip aš turiu gyventi? Ir priklausomai nuo mūsų charakterio. Vyksta paskui kelionė kartu su Dievu, Dievo gerume, Dievo palaiminime. Tik tai arba su padraskimais, arba su dideliu džiaugsmu nulankome ir pasitikėjame Dievu. Ar girdit mane? Thank you.
Jėzus sakė kažkada apie savo žmonės. Sako, Jėzus, Dievas šeimininkas, kreipiasi į savo tarną ir sako, eik padirbėk mano vienuginę. Tas tarnas sūnus sako, ne, nenoriu, neisiu į tavo vienuginę. Kreipiasi tada į kitą sūnų, sako, sūnau, eik padirbėk mano vienuginę. Sūnus sako, gerai, nueisiu. Po kiek laiko tas pirmasis, kuris sako, ne, nenoriu, neisiu, apsigalvojo ir nuėjo ir darbavosi vienuginę. O tas, kuris pasakė, einu ir pasdirbėsiu, taip ir nenuėjo. Klausimas, kuris įvykdė tėvo valią? Ir čia yra tikintiesiams, čia yra Dievo žmonėms, sako šeimininkas, sako savo sūnui, savo darbininkui. Visai gali įvardinti jo. Eik padirbėk. Vienas sako, bet eina ir daro. Ir su mumis kartais tai būna, žiūrėk, ateina kažkoks Dievo įsakymas, Dievo tiesa kažkokia. Patys perskaitom, pasako kas nors ir pas mus prasideda. Suprantam, kad reikia, kad Dievas tai pasakė, jo? Nenoriu dar vykdyti Dievo valios. Ir su to mūsų to nenoru mes pelnum savo patiems kančią. Savo patiems kančią. Dvasioje yra labai liūdnų dalykų. Labai liūdnų dalykų. Sako, tikinti žmonės yra panašus į asilus. Jeigu nori juos pasukti kur nors, turi įstatyti žaslus ir plėšti skruostus, kad per skausmą jie pasuktų ten, kur turi nueiti. Ir tai yra su tikinčiais, kurie turi Dievo šventąją dvasę. Ir mums tą reikia turėti galvoje. Nes kartais mums patiems skauda dėl to, kad mes patys esame kalti, nepaklusnime, nepasitikėjime, netikėjime. Ir nesako tiem, ne tik tiems, sako apaštalas Povilas, kad laikas yra atgailauti tiems, kurie netiki, tiems, kurie nepripažįsta, tiems, kurie nežino, bet apaštalas Povilas sako atgailauti ir mums, kurie žinom, kurie tikim, bet dėl tam tikrų sąlygų kartais būna uodegos pakeltos ir pirmin. Esat matę patrakusį arklį, kas nors. Arba karvę, kuri nusitraukė nuo savo saitų ir lekė kur nors. Esat matę? Kas dažniausiai būna? Uodegos stulpu ir baro ten pramušti gali viską, jo. Mes tikinti žmonės kartais elgiamės tik. Uodegos į viršų ir valio, dėra laimink, skauda, bet vis tiek valio. Laikas daryti atgailą. Dievas yra geras. Jis nori, kad mes atgailautume. Nori, kad mes pripažintume jį. Jis nori, kad mes pradėtume juo pasitikėti ir jam paklusti. Dievas yra pasiruošęs atleisti ir mus priimti. Pateisinimas jo akivaizdoje yra dovana mums. Laiškas romiečiams, 3 skyrius, 23 eilutė. Dievas davė mums Jėzų Kristų tam, kad Jėzus numirtų už mūsų nuodėmes, atkentėtų mums skirtą bausmę ir prisikeltų mūsų pateisinimą. Kas tiki Jėzų Kristų, tas yra toks teisus, koks pats Dievas yra teisus. Jeigu mes tą suvokiame, tai mes galime džiaugtis mintimi. Kas tiki Jėzumi Kristumi, tas neina į teismą. Bet kas yra atsitikę? Bet yra perėjęs iš mirties į gyvenimą. Jis jau gyvena. Jis jau su Kristumi. Tas, kuris pasitikė Jėzumi Kristumi. Tas, kuris yra pasakęs, Dieve, pripažįstu tave, tikiu, kad tu siuntei Jėzų Kristų, tikiu, kad Jėzus Kristus yra gyvas. Šiandien sakau, atleisk man, apvalyk mane, gelbėk mane, duok šventąją dvasę, kad gyvenčiau. Ir laukia Dievo atsakymą.
pasitikėjimas Dievu. Vienas pavyzdys toks, klausiausi žydų rabino, tai yra faktinė istorija, užrašyta liudytojų. Vienas rabinas vienam mieste dėstė pamoką apie pasitikėjimą Dievu susirinkusim žydų jaunoliam. Ir dėstė, ilgai užtruko ir klausė, vyrai, kiek valandų? Sako, mokytojo, mes nei vienas laikrodžių neturim, nežinom, kiek yra valandų. Ir jisai, tas rabinas, ir sako, jeigu mes pasitikėtumėm Dievu ir nebejotumėm, tai Dievas duotų mums laikrodį. O dabar čia ir dabar. Ir sako, ir jisai palenkė galvą ir kažką ten pamurmėjo ten šiek tiek laiko. Praėjo 5 minutės. Pro duris į tą klasę įsiveržia kareivis. Pasisveikino, atsiprašė, sako, mokytojo, turiu prašymą, gal galit paimti mano tėvo auksinį laikrodį. Sako, mane siunčia į karą, siunčia į tokią vietą, kur aš žinau, kad man atims tą laikrodį ir paliks mane pliką basą, o galiu aš ir pats žūti. Turėkit jį, sako, neradau kam daugiau padovanoti, vat, kad kas būtų vertas turėti mano tėvo auksinį laikrodį. Kaip tik tai, va, sinagogui, rabinas, va, tavo atiduosiu. Ir sakė, visiems tai buvo toks, ką tik jisai rabinas pasakė, jeigu nebejotumėm, Dievas duotų laikrodį taip pat. Laikrodis atėjo taip pat. Va čia yra pasitikėjimas Dievu. Jeigu tikėsite ir nebejosite, jūs turėsite tai, ko prašote iš Dievo. Todėl mūsų malda, tikinčių malda, tikėjimo malda yra be galo svarbi ir galinga. Tas, kuris tiki Jėzumi Kristumi, jo kraujo gale, yra pateisinamas Dievo akivaizdoje ir turi amžiną gyvenimą. Tai, kad mes turime amžiną gyvenimą, liūdijame, valgydami duoną ir gerdami vyną. Tas reiškia, Kristus manyje ir aš jame. Aš viena su amžinaja gyvybė. Kviečiu tą liūdyti, kviečiu atgailauti ir liūdyti. Ne dėl mano gerumo apima Dievas mane. Ne dėl to, kad aš esu geras ir gerus darbus darau, arba nieko blogo nedarau. Ne dėl to Dievas mane priima. Jisai priima mane ir globoja mane kaip savo vaiką dėl to, kad tu pasitikė Jėzumi Kristumi. Ir tokia yra jo valia.